pirmą kartą po ilgo tokio laiko žaidėm per dvi varžybas iš eilės ir turėdami tikrai siaurą rotaciją. Taip kad tikrai pasijautė nuovargis ir tas nuovargis prisidėjo prie kai kurių sprendimų prieimimo ir svarbiausia, jie jauna komanda tikrai pradėjo vienu momentu labai agresyviai dengtis ant pražangos ribos ir mes truputį tą padarėm ne žingsnį į priekį, kad agresyviai atsakyti, o truputį žingsnį atgal. Ir čia buvo toksai, taip paleidome tuo momentu, bet vyrai šaunuoliai tuo, kad tikrai parodė ir charakterį, ir užsispyrimą, ir tikrai tie žaidėjai, kurie buvo aikštelė, norą laimėti. Tai svarbiausia. Pratysime labai agresyviai žaidė Gecevičius, toks buvo planas ar tiesiog taip? Taip. Martynas yra tas žaidėjas, kuris prieš agresyvę gynybą tikrai gali imtis ir daug iniciatyvos, ir mesti baudas, ir patakyti savo metimus. Aišku, pradžioj tas buvo tas gal, kad antros varžybos iš eilės, tas buvo iš pradžių tikrai, būtų gal varžybos kitaip susiklosti, jeigu būtume patakę savo tritaškus metimus. Kurių nepataikėm, kur rankinį vieną iš 11, tai iš gan gerų pozicijų. Triumf gretose vėl rezultatyviai žaidė Higginsas su Landry, kodėl nepavyksta jų pristatyti? Nu, jie yra jų lyderiai, jie kiekvienose varžybose. Higginsas yra iš visų geriausias žaidėjas, kas liečia pelnamus taškus. Daugiau nei 20 taškų turi, taip kad jisai sumeta tuos metimus, kartais ir sunkius. Taip kad, pagrįstų žaidimas ir pagrįstas jie. Tokia sunki pergalė prieš trečiosios rungtynės nepridės kažkiek nerimo Libertusui? Čia svarbiausia dabar yra geras poilsis ir tas psichologinis nusiteikimas geras. Taip kad tikiuosi visą tą padarysim ir šiaisim tikrai nusiteikę kovingai ir pasiruošę atiduoti visas jėgas tam pirmam varžybam tam Libertusui. Kodėl Rinaldas nesėdė atsarginių solo šiaip, kaip jam sekasi sveikti po tos traumus? Jisai, man atrodo, daktarai jam yra išrašę kaip gulimą režimą, kad namuose būti ir turėtų antradienį kažkas paaiškėti aiškiau dėl jo situacijos kokiams.